Lietuvos istorikas, jėzuitas, teologas ir filosofas Vilniaus universiteto profesorius Albertas Vijūkas Kojelavičius žinomas pirmiausia kaip spausdintos pirmosios Lietuvos istorijos autorius. Ši istorija tapo svarbiausių žinių apie Lietuvą šaltinių kitų kraštų istorikams ir geografams. Čia jau Kojelavičiaus žvaigždė yra neblėstanti. Žodžiu, 1650 metai, kada apskritai Lietuva atsistoja ant kojų. Pirmas, ji iš esmės pavėlavo su vėlyvų krikštu, ji iš esmės pavėlavo su raštijos formavimos tradicija, ji per visą, kaip Gudavičius sako, 15 amžių vijosi, 16 amžiaus pradžioj mes pagaliau susikūrėm pirmą statutą, per 16 amžių visus 3 statutus, o 17 amžiaus pirmoji pusėje tai yra tos senosios Lietuvos pirmasis aukso amžius. Antrasis 18 amžiaus antroji pusėje. Pirmasis aukso amžius. Tame pirmajame aukso amžiuje yra radvilų, baroko, jėzuitų. Ir čia kartu prieinam jo prie Kojelavičiaus epochą. Albertas Vijūkas Kojelavičius gimė 1609 metais Romainiuose prie Kauno, Kauno pirklių tapusių bajorais šeimoje. Edmundas Rimša rašo, jeigu 17 amžiuje Kaunas būtų turėjęs nusipelniusio kauniečio titulą, tai tame amžiuje be jokios abejonės tuo titulu būtų apdovanotas, pagerbtas Albertas Kojelavičius Vijūkas. Šitie jo žodžiai be pagarbos reiškia ir tai, kad Albertas Kojelavičius gimė Kaune 1609 metais žinomo turtingo kauniečio, Kauno miestiečio ir pirklio Jono Kojelavičiaus ir Kojelavičinės Bernataitės, Brigitos Bernataitės šeimoje. Jis buvo vyriausias sūnus. Šeimoje augo dar 2 sūnus Petras ir Kazimieras. Visi 3 broliai buvo jėzuitai ir neeiliniai 17-ojo amžiaus intelektualai. Aptarsime 2 svarbiausius Vijūko Kojelavičiaus veikalus, kurie ir šiomis dienomis neprarado savo aktualumo – Lietuvos istoriją ir šventąjį Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bei priklausančių provincijų giminių ir herbų vardyną, išverstą į lietuvių kalbą. Bet apie viską nuo pradžių. Kojelavičiaus darbai bent jau akademiniai visuomeniai žinomi, bet asmenybė tebeskendi šešėliuose. Kodėl šio iškilaus vyro vardas turėtų būti garsiai minimas? Jei palygintume tėvą Albertą su šių dienų, na, kad ir rašytojais ar dvasiškiais, tai galėtume pasakyti, kad apie jį mes žinome iš tikrųjų nedaug. Matyt, tai artimiausios mūsų ateities uždavinys būtų skirti jėgų, surinkti visus, kiek įmanoma, šaltinius išblaškytus po visą Europą ir jais pasirėmus parengti monografiją ar kokią apybraižą stambesnę, kurioje būtų aptarti visi reikšmingesni šito Lietuvai itin nusipelnusio vyro gyvenimo ir kūrybinės biografijos faktai. O jis iš tikrųjų vertas tokios studijos. Mat, jei, tarkime, mes paklaustume savęs, kas kultūringam lietuviui yra žinotina iš 16–18 amžiaus laikų, kokios kūrybinės asmenybės minėtinos, na tai pasirenkant po 2 kiekvienam šimtmečiui turėtume paminėti pirmiausiai XVI amžiuje Motiejų Strijkovskį ir Joną Radvaną, XVII amžiuje Motiejų Kazimierą Sarbievijų ir Albertą Kojelavičių Vijuką, XVIII amžiuje be jokios abejonės Kristijoną Donelaitį ir neprilygstamą pamokslininką Mykolą Pranciškų Karpavičių. Taigi, mano akimi žiūrint, Albertas Kojelavičius iš tikrųjų patenka į pirmą dešimtuką asmenybių savo vardais papuošusių Lietuvos Didžiosios Kunigaikštijos, apskritai senosios Lietuvos kultūros raidą. Būsimasis istorikas Albertas Vijukas Kojelavičius 1627–38 metais studijavo teologiją ir filosofiją Vilniuje ir Nesvyžiuje. Studijas vainikavo filosofijos magistro ir teologijos daktaro mokslo laipsniai. Kurį laiką dirbo Kražiuose. Savo likimą susijęjo su Vilniaus universitetu. Čia dėstė teologiją. 1654–5 metais ėjo rektoriaus pareigas. Jis taip pat įsteigė ir aprūpino Kauno jėzuitų kolegiją. Vėliau buvo Varšuvos kolegijos prefektas. Kaip žmogus, jaunas žmogus, pasižymėjęs ne tik kunigo pašaukimu, bet taip pat ir pedagogų talentų, pradėjo darbą, kurio didesnė dalis ir sukosi apie Vilniaus jėzuitų akademiją. Čia jis dėstė įvairias teologijos disciplinas. Kalbant apie jo darbą, žiūrint į dalykus, į dalykų, kurių buvo mokoma jėzuitų akademijoje sąrašą, mes nerandame daugelio temų ar daugelio disciplinų, kurių pradininkų jis gali būti pelnytai laikomas, nes parašė vertingų kūrinių, kurias galima sieti su tomis disciplinomis. Albertas Vijukas Kojelavičius pirmiausia žinomas kaip pirmosios spausdintos Lietuvos istorijos lotynų kalba autorius. Jo Lietuvos istorijos pirmoji dalis buvo išleista Dancinge 1650 metais, o antroji Antverpene 1669. Remdamasis XVI amžiaus istoriko Motiejaus Strijkovskio lenkiškąją kroniką, Albertas Vijukas Kojelavičius iš esmės pakeitė jos turinį. Istorijos dėstymą pateikė teminių principų, skirstė pagal valdovų valdymą. Tautos istorija buvo grindžiama ne šaunumo, o dorovės kriterijų. Buvo diegiama mintis, jog valdovų ir piliečių dorovinė branda kuria valstybės gerovę. Autorius savo istorijoje naudojosi kitomis ankstesnėmis kronikomis, istoriniais dokumentais iš Radvilų archyvo Nesvyžiuje. Šis veikalas išsiskiria tuo, kad į autoriaus pasakojimą yra įterptos kalbos kaip retorikos elementai. Jo parašytoje Lietuvos istorijoje yra per 20 visame tekste išdėstytų kalbų. Kartu šiuo darbu autorius norėjo jauniems bajorams, studentams, universiteto profesoriams pateikti žinių apie tėvynės praeitį. Be šio veikalo Alberto Vijuko Kojelavičiaus plunksnai priklauso dar keli istoriniai darbai. Viena iš pirmųjų jo publikacijų, beje, išėjusi tais pačiais 1650 metais, kaip ir Lietuvos istorijos pirmoji dalis, buvo šiandien reikšminga Lietuvos bažnyčios istorijai studijėlė įvairienybės apie bažnyčios būklę Lietuvos Didžiojoje Kunigaikštijoje. Po šito kūrinio kitąmet pasirodė šiandien, ypač Ukrainos nepriklausomybės kovų istorijai, kazokų judėjimui reikšminga trijų apibraižų studijėlė knyga apie 1647–1648 metų žygius prieš kazokus. Šitame kūrinyje Kojelavičius išsamei iš Lietuvos kariuomenės pozicijų aprašė karo veiksmus prieš kazokus, apibūdino svarbiausius abiejų pusių karvedžius ir išsamei aprašė žymesnes kautynės. Na ir trečioji šeilis, istoriografinio turinio knygelė, išėjo kitais 1652 metais. Tai buvo jo parašytas Radvilų metraštis. Iš viso Alberto Vijūko Kojelavičiaus autorystei priklauso 14 knygų lotynų ir lenkų kalbomis. Sprendžiant iš likusių jo publikuotų veikalų, taip pat iš jo gausių rankraščių, beje irgi išblaškytų po pačias įvairiausias Europos atminties institucijas, jis rašė pagrindinę tarptautinę mokslo žmonių kalbą, būtent lotynų. Na, o kai kuriuos veikalus skirtus kasdienio gyvenimo, religinio gyvenimo aktualijoms jis yra parašęs lenkiškai. Jo nelietuviškai rašyti veikalai rodo, kad tėvas Albertas mokėjo lietuviškai. Galimas dalykas yra tokių žinių, kad jis ir pamokslus kartais lietuviškai sakydavo. Vadinasi, nesvetimas ir šių dienų supratimu lietuvių kultūrai, tai siaurąja prasme. Kaip minėjau, šitas asmuo dėl savo atliktų darbų reikšmės nusipelnė mūsų tyrėjų, literatūros, kultūros, istorikų dėmesio jau seniai. Pirmasis lietuviškas Lietuvos istorijos variantas buvo parengtas sovietmečiu, minint Vilniaus universiteto jubiliejų, bet nespėtas atspausdinti. Deja, nepavyko išvengti cenzūros ir didesnė dalis tiražo netgi buvo sunaikinta. Ruošiantis Vilniaus universiteto 400 metų jubiliejui, Vilniaus universiteto klasikinės filologijos katedros docentas, didis antikinės, viduramžių ir renesanso bei baroko literatūros žinovas Leonas Valkūnas išvertė ir publikavimui parengė vieną iš svarbiausių Kojelavičiaus kūrinių Lietuvos istoriją. Tai 79 metais ta istorija buvo surinkta, pradėta spausdinti, tačiau sovietinė cenzūra susigriebė, kad šitas kūrinys ne tik pagerbs Vilniaus universitetą, bet taip pat gali sukelti socialistiniai dvasiai prieštaravusių kokių nors incidentų ir pasistengė sunaikinti tiražą. Spaustuvės darbuotojai keletą egzempliorių išnešė ir toliau šitą knygą plito jau kopijomis. Beje, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka netaip seniai vieną tokią brangią kopiją gavo iš Ragevičių šeimos. Dabar galime pasigirti, jog esame vieni iš nedaugelio turintis 79 metų laidos kopiją. Na, o šiaip pirmąją laidą Kojelavičiaus Lietuvos istorijos yra laikoma 1988 metų publikacija. Po metų, 89-ais, vadinasi, atgimimui prasidedant, išėjo antrą kartą. Vieną iš svarbiausių senosios Lietuvos tekstų heraldikos veikalą šventasis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bei jai priklausančių provincijų giminių ir herbų vardynas Albertas Vijūkas Kojelavičius kūrė daugiau nei 10 metų. Vardynas pateikė žinių apie visas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų ir gausias bajorų giminės. Jį puošė daugiau kaip 600 herbų piešinių. Literatūros istorikas Sigitas Narbutas šį rankraštį aptiko pakankamai atsitiktinai Krokuvos Čartoryskių bibliotekoje, ieškodamas medžiagos visai kitam darbui. 1993 metais, lankydamasis Krokuvoje, rinkau medžiagą apie kitą mūsų 16 amžiaus autorių, parašiusi herojinį epą Radviliadą, Joną Radvaną. Jono Radvano Radviliadoje yra pateikiama apščiai žinių apie visas iškiliausias Livonijos karo meto Lietuvos valstybės ir karybos asmenybės. Ieškojau šaltinių 17 amžiaus raštijoje, ne tik knygose, bet taip pat ir rankraščiuose. Ir taip Krokuvoje esančio Čartoriskių bibliotekos rinkiniuose suradau šitą Kojelavičiaus veikalą. Kai valstybinė Lietuvių kalbos komisija patvirtino Lietuvos kultūrai reikšmingų publikuotinų raštijos paminklų sąrašą, jį sudarė 130 autorių bei pavadinimų, apimančių tekstus nuo XIV iki XIX amžiaus. Tai tekstai savo metu našiausi, stipriausi, sėkmingiausiai kūrė senąją Lietuvą ir gebantis tai daryti dabar. Taigi tame sąraše pažymėtas ir Alberto Vijuko Kojelavičiaus vardynas. Pagrindinis, svarbiausias ir didžiausias Kojelavičiaus heraldikos veikalas, o būtent šventasis Lietuvos Didžiosios Kunigaikštijos bei jai priklausančių provincijų, giminių ir herbų vardynas. Kojelavičiaus rašytas gerą dešimtmetį, o pildytas veik iki gyvenimo pabaigos, įtraukiant žinias apie Lietuvos kilminguosius, aprašant iškilesnes asmenybės, pateikiant daug įdomios heraldinės, genealoginės, kraštotyrinės, netgi kalbinės informacijos. Šiais metais vardyną jau galime skaityti ir lietuviškai. Literatūros istorikas, humanitarinių mokslų daktaras docentas Sigitas Narbutas atliko didžiulį darbą, surado rankraštį ir išvertė šį veikalą iš lotynų kalbos bei publikavo kartu su fotografuota originalaus rankraščio kopija bei gausiais dalykiniais komentarais. 2009 metais čia Vilniuje, iškilmingai minint Alberto Kojelavičiaus Vijuko 400 gimimo metinių jubiliejų, numatėme, ką būtų galima ir ką reiktų padaryti, skatinant pažintį su Kojelavičiumi. Ir tada kaip tik garsiai buvo pažadėta išversti ir parengti šito Kojelavičiaus kūrinio vertimą į lietuvių kalbą, pridėjus ir komentarus reikalingus ir palydėjus pačią publikaciją specialistų tyrimais, leidžiančią skaitytojui daugiau žinių gauti ir apie patį autorių, ir apie jo kūrybinę biografiją, ir apie šitą veikalą. Kuogi vertingas Alberto Vijuko Kojelavičiaus vardynas? Garbusis istorikas pasižymėjo blaiviu požiūriu į faktus ir įvykius, atsisakė tiems laikams būdingų romantiškų pasakojimų. Už tai jis nusipelno aukščiausio įvertinimo ir pagarbos. Kaip pastebi specialistai, tai neabejotinai vienas iš reikšmingiausių ir originalių abiejų tautų Respublikos heraldikų. Įdomu tai, kad rašydamas vardyną istorikas kritiškai peržiūrėjo ne tik anksčiau rašiusius autorius, bet ir savo paties sudarytą Lietuvos kilmingųjų herbyno santrauką, pavadintą kompendium ir parašytą lenkų kalba. Lyginant su tuo, kas jau buvo prieinama iš lenkų heraldikų 16 ir 17 amžiaus publikacijų, kuriomis beje Kojelavičius irgi pasinaudojo, pateikė kelis šimtus, jei nedaugiau, originalių Lietuvos Didžiosios Kunigaikštijos ir katalikiškosios dalies, ir stačiatikiškosios dalies, ir liuteroniškosios ar kalvinistiškosios dalies kilmingųjų herbų ir davė jų aprašymus. Jokiame kitame šaltinyje tie dalykai iki tol nebuvo atspindėti. Ta dalyką vėliau įvertino 18 amžiuje kai kurie Lenkų heraldikos specialistai, perėmė visą medžiagą prieinamą Čartoryskių bibliotekoje ir publikavę savo Lenkų karūnos heraldikos darbuose. Tai sako šį bei tą apie Alberto Kojalavičiaus darbo pripažinimą. Alberto Vijuko Kojalavičiaus nuopelnai yra tai, kad jis savo darbuose įtaigiai kalba apie Lietuvos valstybę ir jos piliečius. Raiškiai vaizduojama šalies raida bei asmenybių gyvenimas bei poelgiai lemtingomis apsisprendimų minutėmis. Ir pats autorius visą vertina lojalumo, ištikimybės, aukojimosi savai valstybei masteliu. Prisiminęs vieną Vrublevskių bibliotekos bičiulio profesoriaus Antano Tylos repliką, pasakyta tuo metu, kai Mokslo akademijoje buvo pristatoma šita knyga. Jis priėjo po pristatymo ir pasakė, kad jam yra kritę į akis, jog Albertas Kojalavičius apie kilminguosius niekur nerašo, išvardydamas, kiek turtų jie turėjo, kiek žemių jiems priklausė, kokias pareigybės arba urėdus jie ėjo. Jam krito į akis tai, kad Kojalavičius ar apie Radvilas, ar apie Sapiegas, ar apie Valavičius, ar apie Pacus, taip pat apie daugybę kitų kilmingojų, rašo vienu tokiu labai svarbiu aspektu. Kiek tas žmogus yra nusipelnęs Lietuvos valstybei, ar gindamas ją mūšio lauke, ar atstovaudamas ją diplomatinėje misijoje, ar vykdydamas kitokią veiklą. Ir tai yra tiesa. Ir tai yra iš tikrųjų tiesa. Naujai išleistas lietuviškas vertimas patraukia dėmesį savo solidžia išvaizda, forma, svoriu ir turiniu, kurį, kaip juokavo pats sudarytojas Sigitas Narbutas, perskaitys deja nedažnas. Tačiau daugelį galėtų sudominti eilutės, kuriuose įrašyta giminės pavardė, paliudijanti kilmę. Mokslininkui šis leidinys tiesiog galėtų tapti parankinė stalo knyga. O bendrai tiesiog reiktų atsiminti vieną iškiliausių ir savo valstybei nusipelniusi 17-ame šimtmetyje gyvenusi iškilųjį jėzuitą Albertą Vijuką Kojalavičių. Prisimindami tokią išskirtinę asmenybę jos darbus, galime pasidžiaugti, kad tų veiklų ir minčių tąsa vyksta ir šiuo metu.